Turime 3-4 su V8 varikliuku, amerikonas grįna kraujus. Žmogus persidažė viską, tvarkosi viską, kaip suprantu, čia bus ledas. Ir žodžiu, pas mane atvarė, tai reikia pakeisti viską, kas susiję su varikliu. Tarpinėlės, grandinės, šliaužikai ir taip toliau, su gumelės, tempėjai visokit. Žodžiu, visas reikalas. Tai dar neapsisprendžiau, ar imsim variklį lauk, ar bandysim tai padaryti, bet šitariu, kad imsim variklį lauk, nes finalė gausis darbų mažiau, kad išėjimus variklį viską pasidaryti, negu kad bandyti viską vietoje. Perdomi šitą varikliuką savo toliau ir žiūrim, kad karteryje yra toks radinys. Suskaičiavau 7 varžtus. Nežinau, ar čia kas atsargai pasidėjo ar kaip. Šiai variantas tai, kad tepalų siurblys pas juos atsileidžia būna. Tai žiūrėsim, ar yra varžtas. Matau lyg tai laisvą vietą. Aha, varžto nėra. Nusimėjom sirbliuką ir iš karto radom, iš kur kiti varžtai yra. Savininkas, kaip žinodamas, naują sirbliuką nusipirkęs yra visiškai. O šičia tai va. Vienas beveik išsisukęs, bet jis neišsisuko, nes atsirėmė tiesiog į korpusą, o kiti va 1, 2, 3, 4, 5, 6 varžčiukai. Visi čia tie, kur radom karteryje. Šiaip įdomu, kodėl jiem atsisuka tas sirblys ir visi netgi pačios sirblio varžtai. Atrodo, kad, nežinau daugiau jokių variklių, kur taip būtų tokie bairiai. Tai to M50, ten pavyzdžiui, žvaigždės atsisuka. O šičia žvaigždė viskas ok, o tepalo siurblio varžtai visi su pirštais atsisuka, tai arba patys atsisuka. Įdomi tokia anomalija. Nežinau, gal reiks ant sriegio klijų tiesiog visus pastatyti, kad būtų pamirštas reikalas. We'll be right back.
Tai sumetėm siurblį viską, čia karterį užmetėm, siurblių visus varžtus sriegio klėjais pratepiau, kadangi čia jau yra tokia problemėlė pas juos, tai tie varžtai dabar jau tikrai turėtų neatsisukti. Taip pat tą varžtą, kuris irgi, žodžiu, atsisukęs buvo ir šiaip, nu, logiška, kad jis atsisuktų, nes jisai nieko nesitvirtina, tai irgi sriegio klėjais užtepėm, o ten kitam gale, kur siurblių yra dvi veržlės, tai jos yra padarytos, nu, tas įkirtimai, tokie neįkirtimai, užspaudimai, kad jos tiesiog, nu, irgi neatsilaisvintų, tai jos ir nebuvo atsilaisvinę, tai smėtame, kad taip viską ir ten paliko. Taip pat ir šičias sriegio klijų užmetimas žvaigždutės tikrai nepamaišys. Ir viskas, dėsim apatinį karteriuką šitą. Ir tada reiks užbaigti viršui reikaliukus visus. Nes prieš tai negalėjau pastatyti velino ant mietkos, už tai, kad velino mietkai yra karteryje. Šičia. Tai žodžiu, užmesim smagratį, užsikaiščiuosim. Iš pradžių dar tą mažiką karterį užmesim, tada sustatysim degimą ir pabaigsim viršų rinkti. Dar ten kelias špilkas reikia patvarkyti, nes yra išsriegiai išsitempę, kaip pa šitas mėgsta.